skaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir eisim ieškoti Joanos pasąmonės. Pažiūrėsim, į kokį svarbų įvykį mus Joana atves. 3, 2, 1. Apsaugos įsidedam iš karto. Vaizdas, kad jinai sėdėtų, taip kad, žinai, būtų kokia linktė rusiški kalnelė, ne? Va taip matau, kaip kad per kokius filtrus, ar kokias kaip dimensijas, va taip varytų, va taip ratais, ne? Pasikartuojančiai, taip banguotai, vingiuotai ir va taip kažkaip ratu, bet ne visiškai ratu, bet taip gaunasi, kad per tokius tik ir dimensijas ar filtrus jie taip tampo. Taip, pala, dabar jos čia eterinis kūnas, koks tai kosminės būtybės kaip buvo, ar eterinis kūnas, kuris ne, jau yra dabartinis. Nu, ta prasme. Žemės kūnas. Žemės reinkarnacijos, eterinis kūnas šitos. Gerai, dabar pakviečiam mamytę, gemą pakviečiam ir dukrytę. Uždarom jas, nu, užsaugom, žinau, uždedam apsaugą nuo visokių bet kojų interferentų. Tai bus tas stebi dabar. Atėjo? Taip. Gerai. Gerai, tai dabar bandom mes irgi paskraidyti. Tai kas ten ją tampo tada per tas dimensijas? Nu, tai dėta kaip į kokį, ne, vežimėlį, tokį karutę, ne, jie va taip pasodinta, tiesiog nepririšta, bet pasodinta, va ten tiesiog, va taip varo jinai. Kad nesustoja, ne? Gerai, kas gaunasi, kai ne, va, taip keičia dimensijas dažnai ir varinė su to savo kūnu? Kas čia, įsiskiria kažkokia energija, kas čia dedasi? Dabar pažiūrėsiu tą pačią struktūrą. Gerai. Tokia kaip tubelė padaryta, kaip toks, žinai, kaip ledo vaflis, toksai tutelė, ne? Ja pačina toksai... Tas konas, ne? Taip. Ja pačina taip smailai, ne, irgi, va, toks kaip pat, žinai, ištemta taip, ne, ja pačia, toks kaip piltuvėlis, toksai, va, daug ten tokius sluoksnių, atrodo, va, tai kaip važiuoja viršus, ne, tada, va, taip žemyninai važiuoja, ne, tada nuo viršaus vėl, nuo pačios vėl į viršų važiuoja. Va čia tokia kaip ir dvė kokia padaryta, ne, bet ištampyta iš visokių. Gerai, kas jie kišo šitą erdvę? Kas iš viso čia įdėjo tą erdvę? Ir jie čia taip važinėjo, dambo traukė? Kokias būtybės čia dalyvauja? Apčiapiu dar jokių būtybių. O kas jie čia pasodino? Gerai. Einam į patį pirminį tą įvykį, kurioje vietoje, kada jie pagavo ir įdėjo į šitą erdvę ir tampo šitas dimensijas. Kada jie pagavo? Einam į šitą įvykį. 3, 2, 1. Atrodo, kad per tas dimensijas šitas aneliktai liktai šitam gyvename pasidarė taip. Kažkaip susiję su vyrais, ane? Ir kad kiekvienas lūžis, ane, su vyrais atrodo, jie va taip va, jos tos eterinis kūnas taip taip įdomiai reaguoja, ne, tas toksai visas tas stabilumas, ne, tų visų kūnų. Gerai, tai tada užduosiu kitą klausimą, Lina, žiūrėk. Ta piltuvėlį, kai jinai priregeneruoja energijos, kas tą piltuvėlį pasiema ir išsiema, išsikrauna tą energiją, 3, 2, 1.
Stebim tą. Iš piltuvėlę tai ištraukia pilkėnį. Ok. Iš augaliuko, ne? Bet nepasakyčiau, kad šitas... Na, kaip pasakyti, pati bazė tokia kaip struktūra, tai čia jos sukurta, jos pačios sukurta, ne? Dėka tų vyro, ne, tų visų patirčių. Bet tie pilkiai prikišė nagus irgi va tokių filtriukų prikišė, ne, va tokių filtriukų skaidrų. Ir tik... nutraukinė. Ir va tas visas įgaliukas, ta visa energija į galiuką, ne, nusileidžia, jie va ateina, atidaro kaip kokį daktelį, ne, kaip kokį medų, va, jis į cilindrą sugauna ir išeina. Gerai, tai vadinasi, gerai, jeigu jinai čia pati susikūrė tą erdvę, ar ne, pažiūrėk, per ką susikūrė, per savo mentalinį kūną, per savo aukščiausią aš, per emocinį, per kurį kūną susikūrė? Kaip kad aukščiausias aš su savo sąmonė ir pasąmonė. Tai dabar sakyti, atrodo, atrodo stovi siela, ne, jūs tas aukščiausias aš ir yra kaip kad dvi smegenys, ne, ta prasme, pasąmonė ir sąmonė, ne? Va kažkaip paraleliškai abi vat šitą vat sukūrė. Va, matai, kokie mes kieti. Kieti, kokie mes kūrėjai. Tai dabar žiūrėk, sakyk, Joana, šitą visą tavo kūrinį reikia išimti. Jis nereikalingas dabar to. Sustabdai tu ją, tu pažiūrė ją ir jis. Jinai supranta, kas mes tokias esam dabar. Taip. Parodo jai visą vaizdą, vat, kas čia vyksta, kur jinai skraido, ką jinai daro. Ir parodo, kaip jinai praranda energiją dėl to. Taip. Čia yra klaidingas kūrinys. Tai tu pati jį sukūri, tu dabar jį pati ir išmesk. Ką jinai daro, tristu jau? Kaip atrodo, ne, kaip kamuliuką, va, tai paėmėjau iš vieno siūlo, ne, kaip pat būtų padarytas jis tokiu siūlo, ne, toks rezginys. Bet įgavęs tokią formą, kaip... Taip, plazminė, dimensionalinė. Kaip, taip, tokia dimensionalinė forma, kaip, kad, žinai, architektai brėžinius tuos braižo, žinai. Tridimensijom, penki dimensijom, taip. Tai tą paimą, tą siūlą, ne, tą galiuką paimę. Ir tiesiog įsiūlo kamuliu, vat, susuko, ne, dabar liko tik tokie stikliukai, tas, kas ne jos. O tie stikliukai gai nupilkė, ne? Taip. Nu, ir išmetam visą šitą iš šiukšlyno, tristų vieną. Nu, įdomi pradžia kokia, matai? Net nusipurdė, sako, fui, sako. Nu, matai. Gerai dabar tada, keliaujam. Keliaujam, pažiūrim, dabar nuskanuok ją nuo galvos iki kojų. Kiek jinai turi savo pasąmonės dabar šiuo metu? 18. Puiku, gerai. Nu, tai ir dabar sakyk, pagal sunkumo levelį, kur važiuojam. Mums reikia identifikuoti tavo išskaidytus eterinius kūnus, surinkti ir susigražinti tavo pavogtą pasąmonę, kuri yra išbarstyta tarp interferentų. Tai va, rodik žemėlapį. Ne žemėlapis, bet rodo toks vaizdas kažkokia figūra iš jūsų eterinių kūnų padaryti kažkoks trikampis, ne? Nu, aš matau, va, žiūrėk, trys eteriniai kūnai, ne, formuoja trikampį. Man atrodo, užsidega tokia kaip ir šviesa, ne, 1, 2, 3 susijungia, ne, kaip kad ta šiukų sujunga, ne. Tada yra toks kaip ir tarpas, tarp to tarpo yra kažkokia kaip ir sienos energetinės, ne, plazminės kažkokios. Vėl užsideda kiti trys kūnai, vėl ta plazminė siena, vėl trys kūnai, vėl ta tokia va struktūra. Šitą piramidę, aha. Va toks ir stolbas, gal... Čia tas stulpas, žinai, kaip italai, ne italai, o ispanai, kaip lipa, žinai, kaip žmonių daro tą tokią, lipa į viršų. Mano šiaip, čia tik 3. Žinau, kad 3, o ne ten apačioj būna daug, paskui mažėja ir vienas. Supratau, kažia per struktūrą ir kur jinai yra padaryta iš šios tų kūno tėrinių. Ir koks šis suregeneruotas generatorius energetinis. Dabar tokių stulpų yra daug, gali būti, kad čia iš klonų, va, tai padaryta jos.
Čia kažkokia struktūra, kuri laiko dar kažką, ne? Pala. Davai, tyrinėjim. Čia tokios... Bet tokie, vat, putris, putris, ne? Tada iš tų, vat, tokių trijų stulpų padaro vieną koją. Dvi... Supratau. Trys, penkios kojos, vat, tokios yra, ne? Ir vėl ten lipdo stulpus, o ne iš tų visų. Tai taip, dabar žiūriu, ką čia naimasi, kokia atsistovi. Kažkokia kaip ir... Čia kaip Eifelio bokštas padarytas jau stuklo. Nu, kažkas tokio, bet čia už generatorius. Davai, davai. Įdomi. Kokio iš viso mes šioje erdvėje atsirado, Malina? Atrodo, kad prie žemės netoli. Tokia kaip antena kažkokia padaryta. O. Kaip satelitas koksai padarytas, ne? Kas yra savininkas šitos kūrybos, 3-2-1, tos ypatingos? Plazminiai. Nu, tai kalbink, sakai, ką čia veikėt su Joanos? Kas čia, eteriniai jos kūnai, ar čia jos klonai? Ar čia jos projekcija? Tarp kiekvienos kojos yra jos vienas eterinis kūnas, o kiti... Kaip projekcija, ne? Va, nu tai. Taip pat taikiu. Nu ir ką sakyt tada čia? Kombinuojam, kokią anteną padarėt. Matau, netoli tos visuotinės pasąmonės yra. Ta visuotinė pasąmonė, kaip toksai iškylės, toksai guziukas, kaip kokia kalva, ne? Ir netoli ten va tie stulpai pribadyti. Tai čia daugiau sielų panaudota yra, ne? Kad sukurtos stulpus. Taip, bet pavyzdžiui, matau, Joanos vienas stulpas, ne kitų žmonių irgi yra tokių daug stulpų. Aplink tą visuotinę pasąmonę, ne? Čia atrodo, kaip kad formuotų kokį dekį, ne? Denį, denį. Labai įdomu. Nu, tai plazminiuks neturi paaiškinimo? Ar jis tinka? Nu, jis man rodo vaizdą, ne? Aha, iš atauju čia jau. Rodomaisis vaizdais važiuojam. Gerai, supratau. Nu, tai sakyt, kokį efektą, ką jūs čia darot, ką jūs montuojat su mūsų pasąmonė visuotinė, kaip čia jūs ją valdot, kaip jūs čia valdot šituos stulpus, kas vyksta su... Nukreipia tuos stulpus tiesiog sujungdami kažkaip. Kiekvieno, va čia vat, vat yra daugiau tokių žmonių, ne, vat kaip jo. Vieną spindulę nepadaro, vat kaip kad tą spindulę naudoti tą žemės tos. Kaip lazerį. Sofijos, ta kaip Sofija, tiesiog kaip lazerį, ne. Nu ir kas tada vyksta? Ir kaip jis bet tada jie va, tiesiog atplaukia toksai specialus laivas, ne, čia iš Saturno, tie barankiniai. Ojojojojoj. Su savo tais kompiuteriais jisais, ne, va, sujungia čia, kur yra va, trikampytė, ne, va, tas, kaip sakomas, tas togelis, to stulpo, ne, va, ten tokia ant laivui palaikyta, ne, va, tokia. Čia tad sėda tas laivas, ne, tik, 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 ir atrodo, kad tie stulpai su tuo laivu viena masė, vienas kompiuteris būtų, ne. Ei, jie, va, nu, taip čia... spinduliuoja, va, tą visuotinę pasąmonę. Nu, čia kietai. Nu, Alina, kuo tolimų mišką, tuo daugiau medžių. Fantazijas jau čia mūsų nebeužtenka, čia jau, žinok, fantastinis filmas, jau net yra fantastinis, bet kosminis, galaktinis. Bet... Ne da. Tik visuotinė pasąmonė čia veikia ir atrodo, kad iš visuotinės pasąmonės išleidžia tą spindulį plius į saulę. Julki, palki. Matau, kaip atgautųsi toksai V, ne? Iš to laivo eina spindulį su ta visa žmonių pasąmonė į tos žemės
visuotinę pasąmonę. Okay. Ir paskui tokia kaip varnelė atšoka kitą koją ir va taip įsikrypia tiesiai į saulės spindulį. Tiesiai į tą branduolį. Šakės, kas čia vyksta tada? Nu, toksai kaip ir... Gaunasi toks kaip ir neigiamas atsakas, ne, pavyzdžiui, kaip eksperimentas su oboliu, ne? Vienam oboliu sakytų meilis, gražius žodžius, ne, koks tu puikus, koks tu skanus, o kitam sakyk, koks tu šlikštynė, koks tu supuvęs, supuvena, devesliena. Ir tas obolis, kurio pasakyti, nu, ne, nu, supus greičiau ir susiraukšlės, negu ta, kuri posėlėsi. Taip pat veikia ir su mūsų meniniu. Nu, tu juokies, nu, bet čia... Nežinau. Čia toks... rimtas variantas. Čia rimtas variantas. Čia Bill Gates'o. Bill Gates'o šitas planas, kur nori saulę temdį. Atrapom. Aš iš kartų jūsų pratau, tu čia pasakaišim apie kitą dalyką galvą. Labai gerai, Alina. Nu, o Gates'as tuo naudojasi, nedarė. Šimtą malą, nes jisai gauna informaciją iš tų su šudnikų barankininkų. Jis gauna iš formaciją iš ten, iš kitų civilizacijų. Bill Gates'as gi iškamša. Čia net ne jis yra, čia jis pastatytas tik tai. Va. Prašom. O čia jau yra visuotinės pasąmonės panaudojimas prieš galaktikos ir visatos visus dėsnius. O dabar mes kviečiam Nes jie prisidengia mūsų pasąmonę. Tiesiogiai paveikti tą saulę, ne? Ta prasme, kaip tas eksperimentas su oboliu, taip pat ir su saulė. Kad, tipo, nu, mes niekinam tą saulę, ne? Taip pat tuodą saulę, nu, irgi praranda tuos dažnius, ne? Šiek tiek, nu, va, tada lengviau fiziškai ją palaužti. Nu, va. O dabar mes kviečiam Alijansą, kosminės programos, dalyvius, hebrantus iš visatos, ir kuriem rūpi saulė kaip kristalas ir kaip planeta, mes dabar kviečiam čia prie stalo apvalaus ir parodom visą šitą planą. Bet parodom šitą brėžinį, kas vyksta. Atvyksta visi tie plėjadiečiai, siriečiai, Orionas, visa Hebra atvažiuoja. Visi kariai, galaktikos, ir dabar sakot, prašom, o ką jūs veikiat, kad nesugebėt identifikuoti šitų dalykų pasakyti? Nu, ją identifikuoja, ją. Nu, negali verštis ją. Prieš kieno valią? Prieš mūsų valią, tipo? Nu, tai... Tu kažkas kitas tada veržės, pažiūrė, kas veržės prieš mūsų valią. Tai dabar nekomentuosiu viskas... šito. Gerai, nu, aš supratau. Davai, tai tada, su, ką reikia daryti, šitą struktūrą reikia panaikinti, viskas, visio. Kaip pasakyti, jie žino, ne visą informaciją, bet žino. Prašom. Stebi, ne, tą visą... Mm-hmm. Nu, ir stebi, jie tokie labiau kaip stebėtoje, ne, kaip tikrai... Jau ten aukštą krizinį punktą pasiekė, ne, tada jie įsiterpė. Nu, ir kol dar nėra krizinio punkto, tai vat laukia, vat, labai didelis, taip, kol vat žmonijos, vat tas visas pasąmonės budėjimas, susivienimas, ne, kad jie labiau tik į tą susivienimą, ne, žmonijos. Čia mums dabar reikia prakaituoti, dar mes čia nieko, dar čia mes labai gerai gyvenam, dabar čia dar nieko, vat, vat. Kol neišprakaituosim, neatrasim vat tokių vat dalykų. Lavuškų, ką jie čia pridėjo. Nes dar taip? Iki galo saulės negali užtemdė, dar tai bando, ne, bet tai... Jiem neišino, Alina, aš žinau, kad jiem neišino. Dabar... Bet gali ir išėti, bet nereik mėgoti, ne? Reik susivienyti ir saulė irgi teltis dabar. Va, nes žemės dabar nes nebegalėjo palaužti, ne? Dabar reikia... Dėl to spindulio negalėjo patraukti, spindulis dabar vis tiek atėjo. Dabar telkėsi saulė. Dabar žiūrėk, kokie gudruoliai. O mes dabar va taip su visa galaktikos kareiviais, su laivais, su visom prabūdusiam sielom ir su visa mūsų visuotinė pasąmonė, mes skrendam prie kristalo ir mes kristalai va dabar, Alina, įjungiam spindulį ir transliuojam meilį, meilį, meilį. Atsiprašom, tai nebuvo mūsų energija. Tai buvo iškreipta interferentų parazitinių būtybių,
tų blegų visokių būtybių, kurie bando sužlugdyti ir mus, ir tave, Saulė. Mes dabar tau duodam visą unconditional love. Ir kad tavo kristalas pagytų ir jis dabar kuo daugiau vėl skleistų mums energijos į mūsų žemelį ir mūsų sielom, kurios gyvena ant žemės. Ir matau, kad saulės kristalas toksai įskylęs, ne? Tai kurgi ne, Alina. Dabar jis turi sugyto vieną, gydom. Dabar, dabar gynu, sakau, ne, jau, ta prasme, ne kad užteko, bet, nu, va, ta, suodinta visą meilę, ne, kad suputeriavai, nu, va, šitą įsigėrė, ne, nu, ir tiesiog atrodo, kad tas užsipildė tas kristalas vėl tokia, kaip ir plazmė, tokia masė, ne, kaip pat sušildytų tą, kokie, tai... Sustingus nu, į vašką, žaizda, ne, ir vėl užsilieja. Tai va, dabar mes visi dabar susikabinam aplinkui, visi iš mūsų širdžių, iš visų mes kūrėjai jungiamės ir visos tos būtybės irgi mums padeda, tos aukštos būtybės iš kitų planetų. Ir jos mes irgi jungiasi tą patį spindulį. Siunčiam ir siunčiam dabar tą meilę jai. Mes gydom dabar šitą kristalą, nes jis mums reikalingas. Mes tiesiog vat, vienas kitam esam reikalingi, vienas kitą gydom. Ir išmesk šitą informaciją. Čia buvo prisidengta su mūsų visuotinės pasąmonės lauku, o bet iš tikrųjų tai buvo ne mūsų intencija. Tai buvo meilas iškreiptas holograminis šitų virusinių interferentų. Tai va. Oi, kaip faina, Lina, čia pat atradom. Kaip faina, žinau, kaifas. Na, aš jau apie saulę gavau, žinau, kas jau visą savaitę, su kažką reikia dėl saulės irgi organizuoti. Ir va, netikėtai, pažiūrėk, hipnozė. Nu, saulė dabar kaip saulė, kristalas, kokia tau jinai duoda tau informaciją? Kokią žinutę jį tau parduodami? Tokia pulsuojančia, ne? Kaip kas širdis plaktų vėl. Va, kaip gerai, va, kaip gerai. Nu, dabar fanai. Dar tokia karštesnė pasidaro, ne? Taip atrodo. Mm-hmm. Taip pulsuojanti, taip jau tas visas brandulys, ane, eina net ir išorė tas pulsavimas, ane? Labai. Nes antieks tas spindulys ją paveikęs, kad atrodo, nu, taip, na, kaltinančiai veikia, ne? Tipo, nu, tai kad tu čia viską darai, ne, atšilimus ten, tos ledynai tirpsta, ne, o ko čia tirpsta ne nuo jos ledynai. Mm-hmm. Bet vis tiek čia visą kaltę metą. Ne, ja, ne, nu, tai vis tiek jinai tokia, ta pasąmonė gyva, ne. Irgi pasąmonė turi sielą, nu, tai va, ta jinai, ta tai tokia kaip ir griaužiasi, ne, nu, tai. Va, vargšiukė. Taigi mes vienumą esam, supranti, Alina. Mes gyvi organizmai, mes esam, mes tos tie iš to šaltinio visatos atėję, iš visatos proto. Mes juk esam sukurti visatos galaktikos proto. Mes esam vienuma. Viskas vienas. Nu tai va, labai gerai, daug meilės saulė tada. Kaip gerai, kaip gerai, kaip gerai, kad atradom. Kristalas, ne, susitvarkė, ne, atgyja. Nu, va, vėl pradės saulytė šviesti. Kai, aš kaip mėgstu, myliu saulę. Ta energija, kokia yra gera saulės ir yra gydomoji energija. Mes juk per kiekvieną hipnozę, kiekvienam žmogui įdedam saulės gydomosios energijos eterniam laukė. Nu, jinai yra gydomoji energija. Pažiūrėk, kaip jinai vibruoja. Kaip in Vilnyje jos tą energiją gydo kaip. Tai viskas auga tik saulės dėka. Nu, iš viso visa gyvybė yra tik saulės dėka ant planetos mūsų. Kitai būtų, va, kaip menuliuks. Vienu žodžiu, eik tu savo, kaip fainai. Nu ką, dabar visą tą struktūrą sugriaunam. Visi dabar kareivi dirba, sugriauna tos stulpus pastatytus iš žmonių eterinių kūnų ir tų feikinių holograminių, tų, jų, pagal jų atvaizdą, viską sugriaunam. Išlaisinam šitas sielas iš tų stulpų, visiems duodam informacijas, visi išsiskirstam.
sugriuvo šitas visos jų trakšti brekšt, visiems laikams išmetam šitus planus visus ir visuotiniai pasaulyje perduodam šitą visą informaciją pasaulį, kaip mes ją sugydėm. Ir kaip reikia siūsti meilės jausmą saulį ir žemį. Nu, man atrodo, kad taip suvibravo net ir pačios žemės tokia. Tie dažniai, man reikia, kaip, nu, kaip čia, sakau, čia perdavau versa, tą, vyksta. Vyčia tą versa, informaciją, ne, žemė, kad čia, mm-hmm. Ta, ką suputarėvai, ne, kad reikia dabar ir saulę mylėti, ne, mm-hmm. ir žemė mylėti, va taip, irgi nuo brandolio taip įrėjo, taip į šonus, ne, taip, mm-hmm. tokie žiedai vibracijos, ne. Dabar, Alina, šiandien yra penkta februar. Reikės pažiūrėti Šumano rezonansą. Nu, taigi, tu jau čia skaitai mano mintis, baig skaityti. Mes mėgstam daryti ir turėti įrodymus, ar ne? Ką darom, kaip mūsų veikia. Penkta vasario Šumano rezonansas. Patikrinsim, vat būtent vat dabar šiuo metu, kai įvykdėm šitą situaciją. Kaip vienu žodžiu užlaužėm šitos vat šakalus, ne, ir jų visus kieslus šitos bjaurasčių. Aš negaliu. Ai, dar vieną noriu dalyką prie to pačio. Čia nesvarbu dabar, tai Joana, tai yra vienokia, labai puiku, per Joana mes šitą atradom. Tai sakau, kiekviena siela yra nuostabi reikalinga mums. Dabar žiūrėkit, mėlėjai. Tai vat aš noriu vieną dalyką pasakyti. Tai jūs įsivaizduokit. Tas visas mums pasakymas iki dabar, iki šiandieną, ne? Medituokitės, gerai, energija, čia viskas yra gerai, tik tai buvo kitaip iškreipta. Suprantas, kaip koksai perkryptas mąstymas buvo man padarytas. Ne ten mums liepė krypti tą mūsų meilės energiją, nei tą pusę, ne taip aš noriu pasakyti. Tai jūs dabar įsivaizduokit, aš jums aiškinu, norint pasiekti gerų rezultatų, reikia stoti kovą. Su meilės energija mes nieko nepadarysim, bet jis turi suprasti, ką aš turiu omeny. Tai reiškia, jeigu Bill Gates, va to iškamša, toks šakalas ir tokius dalykus nori padaryti su saulė, tai jūs dabar įsivaizduot, mes visą žmonę susijungsim su meilės energija, sakykime, Bill Gates, tik nebedaryk, nu nebejung. Jūs galvot, kad jisai taip ir patikės, jūs galvot, kad jisai čia ir nustos daryti tuos visus, mums čia reikia kariauti į karą stoti, kad sutvarkyti. Tai va tas karas ir yra mūsų intelektas. Įeinam į telepatiją ir žiūrim, kas dedasi į tėvinį erdvėje. Va čia ir matot, kad mes išrišinėjom šitus reikalus. Va, apie ką Inga kalba. Aš gerai nekalbu čia su kardais, ne? Fiziniai plotmiai, gruntis. Žudyti. Ir tada, va, siunčiam energiją. Būtent siunčiam ten, kur jinai reikalinga. Kad jinai teisiklingai nutekėtų energiją. O ne į egregorus, o ne kažkam į nasrus. Vat, tikiuosi, kad mane supratot, ką noriu paminėti. Gerai, puikiai, išardėm visą šitą stulpą, ne visus tos stulpus, išardėm viską iš taškų. Išardėm ir sukišau Geitsą į gerą vietą. Baik, Alina. Gerai? Baik būt bloga mergaitė. Dabar tai padėkojam galaktikos visiems kariams labai. Labai dėkui už jūsų palaikymą. Mums reikalingas jūsų palaikymas. Suprantat? Mes dirbam, taip, atsiraitoja rankovės, bet mums vis tiek reikalingas jūsų palaikymas. Suprantat, nes ta juoda energija grinai puola smarkiai. Tai va. Ačiū, išsiskirstam, einam į saugią vietą su Joana. Nu ką, Joana, dabar pamačius visus tos vaizdus? Pučia orą. Pučia orą. Tokia ne kaip panikos, bet tokia ne. Na, kaip nori blogą tą energiją, taip išpūstą, ne, nuo tokios informacijos ir nuo tokio. Va, kas dedas, nu tai kas su mum daro? Kas su mum daro? Tu įsivaizduoji? Aš suprantu, ką jį turiu menį. Tai va, mergaitė, keliaujam toliu. Dabar taip, iš tų stulpų įsilaisinam, jinai savo pasąmonę susigražino, tai yra jas. Taip. Gerai, dabar einam toliau, kas vyksta su Janu. Nu ir pradedam nuo pirmo punkto. Kodėl yra stuburai išvažos jaunai merginai? Lenčiūgas pasiriptuojamas. Nu, keliaujam. Dabar taip. Dabar taip. Prieš įkalant, ne, nu, baig juoktis gerai. Aš rimtai sako, nes jeigu pradėsiu juoktis, tai čia nebaigsim. Nu, palauk, Alina, viškai, dakon, viškai.
Daug biškai. Labas, man energija labai smarkiai pakyla, tai va, nesvarbu, viskas gerai. Nu, pas mane taip pat, bet reikia rimtai dirbti. Nu, gerai, tu rimta, aš nerimta. Taip, viskas, viskas ir prasideda. Su, viskas. Davai, pasako. Surimtėjau. Dabar taip. Prieš uždedant jai tą lenciūgą, ne, aš matau. Gerai. Dabar pažiūrėsim. Vienu žodžiu, va toks vaizdas, ne, gaunasi, kad tie reptai iš išorės, ne, taip eterinio kūną įkala tokias kaip ir kokius apvalkalus, kaip apvalkalus, plokštės, ne, ant į tu tam tikras mūsų vietas, ne, kaip kad įsivaizduok, kaip kad būtų tokia kaip ir silikoniniai tokie apvalkalai, kur įvelka slankstelė, ne, stuburo, okay. Taip, jie įkala. Dabar taip, įkala į tokią zoną, ne, va čia kaklas, kur yra. Okay. Ne per vidurį kaklo, bet arčiau, va, kur susijungia tas visas, žinai, mentis, va ten, va čia. Okay, va čia, žinau. Ei, kur ta kuprytė tokia auga, žmonės. Taip, taip, va čia įkala. Va. Būtent, kur aukščiau ta kuprytės, čia. Tas vienas slankstelis, tenai. Liuks, okay. Tarp menčių, kur yra ta kuprytė, ne, gal koksai trečias, ketvirtas slankstelis. Vėl kala, ne? Ten įkala. Su tokiu plaktuku, kur, žinai, toksai bukas, ne, toksai, kur atrodo nesigirdė, ne, kad kaltų. Žinau, supratau. Toksai. Gumeško, guminis plastikinis. Taip, toksai guminis. Žinau, supratau, supratau, okei. Okay. Tada, va tai, va, bus ne kas trečias, ketvirtas lankstelis, va taip įkaltas, ne? Padarytas taip. Paskui ir tada atrodo, tai pažašina, ne? Nes per mažai vietos taip, yra dalieka. Taip, supratau, taip, viskas, beržia tiesiog tos lankstelius. Ir atrodo, kad taip spaudžia, ne? Paskui tas silikonas kažkaip plečiasi, ne? Taip. Ir kuo daugiau plečiasi, tuo labiau jau tas stumė. Stumė. Nu, ir va tada, vat matau, vat paskui, vat įdeda va tą lenciūgą paingę. Lenciūgą. Mm. Nes bet panašiai gerai, tam, kas turi va tą lenciūgą, vadinasi eterinė daktarė. Tu nebūčiau kaip profesorius Zanrublėm, aš tokia parazitė, nežinau. Nu, jeigu aš vengsiu, aš nematysiu detalių. Gerai, žinau, gerai, gerai, viskas, viskas, susirimtėjinga. Tai dabar žiūrėk. Tai dabar aš vat ir vėl dar kartą primenu. Mėlieji, būdinkimės. Ligų nėra. Va, parodom visus ponus kapitonus, kurie mums įkala ligas. Va, kokios dabar išvados. Kaip mažas vaikas turi, pavyzdžiui, išvadą, kaip mažas tas, kaip mažas ta turi. Va, mažas vaikas, bet kas iš to mes kiek reinkarnacijų atlikom. Kiek jas būbino mūsų tos visus eterinis kūnus, kiek kartų, kiek reinkarnacijų tūkstančių metų. Viskas tada, viskas aišku, dabar tą reptą prispaudžiam, Alina, smarkiai su mūsų aukšta energija, mes pasididinam dabar milžinai tokie ateinam, žinčiai. Nu, čia du skirtingi reptai, ne, vieni, kurie įkala iš išorės ir kiti su lenciūgais. Nu, tai žinai, čiagi pasivės, čiagi. Vieni įkala, kiti prirakina. Jie vieningi, Alina, jie vieningai dirba, čiagi ne taip, kaip žmonės įsiskaidžius, vienas kitam pavydė. Čia jie vieningi, ranka ploja. Vienas padaro tą operaciją, kitas tą operaciją, trečias nusilpė energiją. Kitas energiją duoda lėšti, kitas ten stato miestus, kitas ten vėl skraido. Ir visiems užtenka. Į baranką siunčia. Tai jie vieningi, Lina. Va, pasimokykit. Dabar taip, viskas, visio tada. Tiem kalėjam dabar, jiem liep išmontuoti dabar šitą silikoninį visą brūdą, ką įkalė, 3-2-1. Ir veikia atsargiai, nepažeidžiant jokių nervų. Ir tik tai jis bandys kažką sukliūti, tu jį, žinok, spiginį su aukšta energija. Ir ne, sukliūti nebando, ne, bet ten bando tarpusavį kažką dar šnekėti, ne. Uždrūdėjom, užčiaup jos, užfrizinį. Jokių čia šnekėjimų.
Jokių kėslų, kad nebūtų. Tu pasakyk, bus bent koks kėslas padarytas, mes jį išryšim, jūs nežinsisės tiesiai į juodą skylę. Aš sakau, vis tiek pamatysiu, kad ir ką paliktum. Būtent, va. Dar to betrūko. Nesakyk, ne ant tokių užsirovė čia, žinokit, šitos. Tai nesakau, visiems informacija perduota, ne, su mum, nebendradarbiauta, ne, nu. O kodėl su mum tik tai? Nekei. O kodėl su mum? Kiti netardo. Kiti netardo. Nu, tai kiti labai lengvai dar visų meilės energija važiuoja su tais interferentais. Nu, ta. Gerai, išmontavo atsargį. Nepažiūrė nei vieno to. Dabar Alina kviečiam gydūnus. Ir dabar gydūnai perskanuo gydūną. Gydūnas turi būti specialistas. Būtent nervinės va, tos visos išvaržos, stuburo, slankstelių, tos visos masės. Ir ten, kas yra su kaulu, tai visai šiūpus visu jie. Ir va, tos va, išvaržos, jisai turi būti specialistas. Egrūks krištolinis atėjo. Nu, jo. Labai gerai. Ir va, dabar mes jau prašom sutvarkyti šitą nervinę masę šitam stubure. Per visus jos eterinius kūnus. 3, 2, 1. Iš apačio, nu, pirmą dirba nuo apačios iki pat viršaus. Nu. Taip iš šono. Nu, iš šutai. Ir jie tai dėlį, pridusia, nepateriauja? Ne, kas tovi. Žiūri. Čia ne šitų užsirovėtum. Gerai, tik pasimoka. Žiūri. Gerai, kas dabar vyksta? Atsistatė kokie krokodėlai. Davam pačiui. Atsato visas išvaržas, ane, iki pat viršūnės. Bet kokį dabar sujungia net tos visos lankstelius, ta visa konekcija su ta, ta stuburo smegenim. Va, liks. Viską atstato į pirminę. Ir tada, kur yra išvaržos. Tokias idėjos. Lazer. Ką čia daro? Tokias įdomias, kaip adatėlės, kokias įdėjo. Kad jos susitrauktų, ne? Taip. Savaime. Tu tokias savaime ištirpstančius, ne? Čia atrodo, kaip kokias krištolinės adatėlės, tokias plonos. Į tas vietas, kur buvo pridėtas tas spaudimas, išvažos, ne? Aha. O tas adatėlės taip įkišo, tak, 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 ir jos turi ištirpti, ne? Aha, ir ta visa masė irgi turi ištirti arba suaukti. Susitraukti, atsistatyti į pradinę padėtį. Va, va, va. Nu, ačiū, krištolinė, ačiū, labai dėkui už šitą darbą. Labai ačiū. Kaip Joana mato save, ne? Kas vyksta? Nebidomi orą pučia, ne? Taip. Kažko neruojas biškai, ne, kad bijo. Taip, čia, nu, čia, žinai, nu, kaip pasakyti, ne, kad bijo, ne, bet, taip, žinai, nu, kokia čia energija, nu, energija eina ir kokia informacija, ne, taip, nu, taip, išpučia, ne, taip, nu, negali dar patikėti, ne. Aha, nu, tai tegu pučia, tegu pučia. Nu gerai, puiku, gerai, padėkojom gydūnui, tada atsiemam savo jos pasąmonę, nežinomės iš šitos laboratorijos, panaikinam visiems laikams Joanos failą ir mūsų eterinius pėdsakus ir tiem reptam ištrinam mazgus jiem. Dabar mes jiem pradėsim amnezijas daryti, ištrinam mazgus, kad jie neprisimintų iš viso, kaip mes atrodėm. Davai, ir nežinomės iš šito. Dabar mes Alina pradėsim jiem trinti mazgus. Tos. Pasamonytas, ai ne. Reikia visiem pamėti tokių bambiočių. Labai gerai. Kad neprisimintų, va taip, va kaip mum padarė. Dabar žiūrėk. Grįžtam su Jana, nu, kaip intenai dabar.
Einam, važiuojam į kitą laboratoriją. Lėtinis tonzilitas. Laikosi pastovi temperatūra 37. Tonzulės. Ką ten darbuojasi? Na, tas tonzilės, tie maišiukai išimtini. Eik tu savo. Ir kur jie padėti? Aha. Jas naudoja, nu, kitas pasąmonės panašiai spausto, ne? Aha. Minuličiai. Aha. Aha. Palauk. Ašgi visai pamiršau, kad šiandien penktadienis, mano tos gyvalytos šiandien atėjo. Sakau, ne, valykit šito kambarį, kitus kambarius. Gerai, kur tu? Nu, aš išėjau į erdvę. Gerai, okei, okay, liuks. Šiandien penktadienis, matai, čia. Gerai, dabar taip toliau važiuojam, tada prie tų tonzilito, Lina. Mhm. Mhm. Kokioje laboratorijoje randamės, kas padaro, išėmė tos maišelius. Gerai, kur išėmė, kur padėjo, dabar spaustą pilkį ir liek sugražinti atgal, 3, 2, kas jie priklauso. Įdėtos tokias kolbas, jau taip spaudžia šių energiją. Nu, kurgi ne. Mhm. Kodėl temperatūra laikosi, vadinasi, kažką prichimičino ir su jos imuninė sistema, davai? Ką tas pilkis tada pridirba čia? Nu, tau tiesiog imuninė sistema parašyta ta pati temperatūra, ne, kūno. Mhm. Bet matau, gerai. Rankos kuo šalą galūnės, ypač galūnės, ne kiek plaštakos, bet pirštų galai. Gerai, kodėl? Dėl šitos temperatūros tokio sviravimo, nu ne kad sviravimo, bet... Bet čia ta temperatūra yra netikra padaryta, ne? Ne, ne jos, nu tiesiog užprogramuota, ne, o... Mhm. Bet toksai... kaip pasakytas, tas kūnas neatpažįsta kaip, nu, kad neteisyklingai, ne, taip. Bet nesupranta, kaip jį sudaruoti. Netranda tos programos, ane, naikinimai. Gerai, parodom dabar, kaip viską reikia daryti, Jonai, pasako, kaip viską čia tą išmės tą pamaikintos, visus imuninės sistemas atstatyti pradinį padėti, maišelius nesusigražina, nu, tas tonzilitus susigražina, visus holograminis visas šlamštą išmetam. Ar dar šitoje laboratorijoje dirba su kažkuo, tai, pavyzdžiui, krauja per pilinėje, žinai, jie gudrus, žinai, ne tik vien prie tonzilitų, gal dar kažką daro? Mes kaip atyvokia. Ta endokrininė, nu, ta endokrininė visa sistema, ne? Nu, kurgi ne. Va. Mhm. Nu, tai va čia žiūrėk, nuo endokrininės sistemos išalo irgi rankos ir galūnės. Mhm. Nu, taip ir svoris laikus. Nu, va. Nu, va. Su akim nieko nedaro, kad jis trumpa regė. Čia ne, su akim ne. Aha, gerai. Šarnynas čia irgi. Ką veikia? Šiek tiek žiedų yra, šiek tiek parazitų, ne, bet ne per daugiausiai. Bet neaugina parazito, ne? Ar augina? Augina. A. Ir papilvė tokia, kaip ir plazma įdėta, papilvė. Aha. Tai va, jei viską parodi, ką viena, viską jai parodi, ką reikia išsimti ir ką reikia išsikratyti. Taip. Uh-huh. Išmeta viską, kas ne jos, susigražina viską, kas jos. Ir plaučiuose plazma. Reiktų samatai. Išimam, ne kiek plazma, bet toksai keistas maišelis į
kaip kad toks dirbtinis kvepavimas įdėtas, ane, toksai. Nu, da, to betrūko. Aha. Nu, Viduje, taip, plaučiuose. Aha, aha. Eik tu savo. Taip. Gerai, viską atstatom į pradinę būseną. Alina, padarom per pilimą. Taip. Kraujo, limfos, ar ne? Terštas kraujas pasi. Dėl ko? Ką daro su to krauju? Žiūrėk, ar tai krauja kažko neleidžia dar tie parazitėliai. Kažkokia masė plazminė krauja. Va, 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 va. Klaus to pilko, ką daro su to krauju, kodėl leidžia šitą masę? Jam reikia tirštesnio kraujo. Dėl kokios priežasties? Iš kraujo paskui daro tą tokią DNR masę, ne, plazminę. Kur, pavyzdžiui, skystį įdeda, ne, kad tu neatpažintum. Bet kokie jie sumanus, kokie išradingi. Pažiūrėk, kiek Alina mes atradom galimybių, ką jie daro su mumis. Nu, žinok, tai dar kiek atėjo. Neatrado. Nu, tai čia aš jau patyliu. Tai įsivaizduoja, Alina, kokie reikalai čia pas mus. Davai tada liepiam perpilti visą tą, perfiltruoti visą jos kraują, išimti visą tą plazmą iš jos kraujo. Iš limfos, iš skysčių, iš stuburo skysčių, iš visur. Čia su dantim nieko nedaro? Ne. Ok, su akim nieko nedaro? Nedaro, bet dantų matau tokia kaip ir plėvelė uždėta. Metam tą plėvelę, tuos žiedus iš žarnyno, ok, ištraukiai, visus kitus organus vidinius irgi nieko čia nepritėliuoju. Kažkokiu tai, pavyzdžiui, plazminių. Implantų yra. Mhm. Kepenės, inkstai. Man širdies voštuvo. Va. Tas voštuvas tam. Ne, lik būtų ne jos. Va. Vienas voštuvas. Holograminis? Sintetinis kažkoks įdėtas šlangutė ta. Aha, gerai. O ir dublerė turbūt širdies nėra, ne? 100 širdies dubleris. Gerai. Duok pilkiui per kuprą. Sakai, kodėl įdėjai kitą sintetinį voštuvą. Kokios priežasties? Dėl to turbūt tiršto kraujo, Alina. Taip. Va. Pradėsim sistemą jų per tas gydytojų šitų. Doktorai balytų. O tai... Gausim to diplomą, pala. Galėsim varyti kosmosą. Gerai, davai tada. Kosmologinė medicina. Va, žiūrėk, čia atėjęs profesijos to sakau. Dabar žiūrėk, Alina. Gerai, tai baig žvengi, ko dabar tu čia žvengi. Ateities profesija, ne. Nu, davai, Alina, žiūrėk, kas su to voštuvu lieka pakeisti tą voštuvą vienu žodžiu. Sakau, iš 100 širdies dubleris, ne. Ir dublerį sugražinį, ir voštuvą natūralų įdėdį. Tą taip. Sintetinį jam užkraunė ant jo nuotės. Prantė? Taip padariau. Mhm. Tokį vamzdelį, kaip žinai, kaip pudelį rankeną. Oi, Alina, mes tai sadystė, aš žinau. Nuosės ant burnos gali kvepuo dabar. Tegu nebando jie čia priešinti, žinok, nes mes sakysim, sekam jūsų pėdomis. Ne, nesipriešina, jie žinau. Ne, tai varkeliam čia nebėra ko priešinti. Nu, jie tokia sisteminė. Bet tai budrumo toj, va, ta ne, būsena, ne, ką tu darai, jiems jie nesipriešina. Nu, tai... Kai kas ir priešinasi, ne, tas, kas kaltas, tai ne. Būtent. Tai va, nu, ką, o ką, Joana, toliau pučia orą. Mato, kam aš jis dirbinėjau. Nu, pučia, bet mažėja tasai. Aš žinau, gal kas ten pučia, žinok, ten, man atrodo, demoniuks kanopins pučia. Nes dabar kanopinė prieisiu. Jis labai smarkiai susnervavo. Aš specialiai jį laikau dar, žinai, nes jis tenai panikos priepulis jį darė. Tai va, jis dabar čia matyti ir pūtė. Dabar žiūrė. Gerai, viską šitoje laboratorijoje susitvarkėm, Alina, iki pirštų galiukų, viską sutvarkėm.
Taip. Atstatėm pradinę padėtį, uždarom, pasiemam pasąmonę. Čia jokių klonų iš jos nedaro, jokių kitų dalykų nėra šitame nulyje, jokių ir kitur jos eterinis kūnas neatskirtas. Dabar taip, eterinis kūnas yra kaip ir tokia kolbos, tokia kolidoriai yra, ne? Kolbos. Šitame nulyje? Taip, čia tokie kolidoriai. Kaip kokie generatoriai, ne, kolidoriuose, kaip kokios šviesos, ne, kad būtų. Paimk šitą pilkį, dabar važiuojam, einam su juo. Jis kaip vergas veda mus prie šitų kolbų, kur yra Joanas kūnas eterinis. Taip. Nuveda? Aha. Išmontuoja tas kolbas. Kiek kolbų yra, viena? Per tris aukštus, vien, du, trys, ne, trys kolbai. Tris kolbas, ne? Aha. Mes ten kolbose nesėdim? Ne, čia tokios čiauros labai kolbos, tik tai kūnui, ne? Spraustas, ne? Fizinį kūną įspraustas tenai. Ir va tiesiog, Eterim. Taip. Aha. Aha. Gerai. Ir kaip šviesą, va taip naudoja, ne? Prie pajungia tam kaip tikrus, lemputė. Tokius, taip. Nu, kietas, kietas baris. Išlaisinam visus jos tos eterinius kūnus, susirenkam viską, panaikinam failą, susigražinam savo pasąmonę, einam iš tos laboratorijos, tam pilkiu aš prieš išinam, kaip, duodu spritą, makufelį. Nu, aš mečiau amneziją. Aš mečiau amneziją, kad neprisimintų mūsų. Užtankojant veidą. Alina, nepasako garsiai, ką darai. Oi, negaliu šiandien. Aš žinau, to doktoro Roberto sumaitinau į sąžalį, žinau, per sensą, tai man šiandien energiją, žinau, kai. Oi, fui, dar morsiukas buvo atėjęs, tai pašnekėjom, tai visai žinai. Jėga. Gerai. Imam dabar Joaną, žiūrim, kas darosi su sokim, kas dirba su sokim. Man tada išvenda šlikštynės. O ką jie daro čia? Ką jie vaizdelis rodo kokius nors? Akinius teda? Čia binokuliai kažkokie uždėti, tokie senovinė, kaip tokia senovinė kinėnė. Kaip stiklai tolė. Kaip tokie, ne, tokie įdomus. Ir ką jie čia daro jai? Aha. Kokią energiją surinkinėjo jos čia, va taip, iš akių? Vat kaip pat užspaudžia tą matymą, ne, tada akis skiria daugiau energijos, ne, tam, kad... Nes tengiasi, kad geriau pamatyti. Ei, tu sa... Atrodo, bet per tą optinį nervą, ne, tavo degite, kur... Va, va, va. Kur susijungia su smegenį, mane, arba ten ištraukia. Laidai, laidiniai eina tiesiog į smegenis, iš smegenų į... savo išėmą energiją. Ant keptuvės šito žiogs dabar. Vienu žodžiu gerai dabar, Alina. Taip, susitvarkom su šitais, parazitai, nuėmam jai tos akinius, atjungiam tą visas jos smegenis nervus nuo šitų žiogų kompiuterių visų, išlaisvinam ją iš čia ir paimam jos pasąmonę. Daugiau niekur nėra prie žiogų, nei prie grindos. Yra neuronų medis ir gimdatai, inkubatoriai. Ir dar gimda prie inkubatorių pridėta? Taip, pelvas gimda. Aha. Nu ką tai tada, mergaitė, sakyk, Joana, matai, kiek, sakyk, reikaliukų čia pas tavi yra, tai išsimontuok, ką tu, sakyk, čia guli dabar pas juos, nu, ką jis dabar sako. Tu jau matai, kaip vyksta procesas, ką reikia daryti. Nebeapučia, bet jau, žinai. Alu. Girdi? Ai, girdžiu, aha, čia žiogelis bandė, ne? Nu, sakau, nebepučia, bet jau, žinai... Dalyvauja? Dalyvauja, bet sako, jūs labiau jam duokite sakymą, dar sako, nedrįsto. A, nedrįsto, kodėl nedrįsti? Čia gitavo kūnas yra. Kažkaip sako, man jie šlikštus. A, šlikštus. Sako, žiūri, tokiom didelėm akim su ūsais, čia mane taip... skanuoja, o pirmą nematyti, pirmą mėgoja, ne? Nu, tai, kad niekad nemačiau, kad tokio didelio žiogo mano augio. Nu, va, matai, mėloji, čia žinok, su mum pamatysi viską. Tai va. Gerai, tada duodame įsakymą per jos pasąmonę, liepiam išmontuoti viską, ką jie čia pridėjo, sugražina iš to neuronų medžio visus jos brandoliukus, nuėma visą šitą inkubatorių, visą sakį sutvarko, atjungia nuo bet kokių kompiuterių, išjungia jos failą, įdedam antivirusinę, užpučiam jam miglos dabar daug, paimam Joanos
kūną atėrinį ir išeinam iš tos laboratorijos. Taip. Švariai. Liuks. Nu, tai ką, nu, dabar einam, nu, prie to putėjo. Davai, 3, 2, 1, kas jie sukelia panikos? Nu, taip? Ne, kokia putėja, tik inkubatorius praleidai. A, tu nenuėmė inkubatorių? A, čia... Tik čia atskiri tie. A, tai toj sąlygai, gerai. Akis, nu, smegenis, vienas inkubatoriai, vėl kitas kabinetas. Gerai, važiuom prie inkubatorių, davai. Uh-huh. Aš matai, čia biškai paskubėjau. Nu. Ką ten, jei pajungtas inkubatorius, ar ne? Sakau, pilvas ir gimda. O žiūrėk, putimas pilvo gaunasi nuo žarnyno tenai, kur buvo paspilkis, ar nuo čia irgi putimas pilvo gaunasi? Dasideda ir čia. Dasideda, neseniai irgi ištraukia. Gerai, nu tai sakyk viskas, inkubatorių nutraukiam, duok tam žiaugiai darbo, viską atmontuoja visas šlangas. Taip. Jau baigėsi čia dienos tos visos inkubatorinės. Išspanakinam failą jamas ir išeinam iš šitos laboratorijos. Erdvės. Erdvės. Uždavom. Mhm. Nu ką, einam pas putėją tada, Lina. Nes tas jau putėja, aš jau žinai. Pribrendo. Vienu žodžiu, panikos priepolį, ėjo pas psichologus, psichiatrus ir vienu žodžiu, agėrė šiek tiek vaistų, tie vaistai pradėjo atjunginėti visas emocijas, numetė vaistus. Taigi žiūrim tą mūsų dabar panikos priepolių kelėje, tą putėje, kur sėdi 3, 2, 1. Raudonas pilvė. O. Lilitas? Ne, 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 čia ne Lilitas, ne, čia kitas. Aš jokauju. Kas čia toks per vienas? Uh-huh. Ko sakyk, taip smarkiai puti? Nu, jei bando va, tą energiją sukelti, ne, bet jinai neišskiria, bet jinai tik pat, jinai, nu, tu kažką išspjauti, ne, bet nepavyksta jam nusirbti. O ko čia, sakyk, sėdi pas Joną? Pamatė, kad mes jau atėjom, ko dar sėdi? Tai laukia, kaip kiekvienas paskutiniosios. O ko nesinežinat, nu? Taigi jau žinot, kas bus. Ką savo Joana dabar? Savo noru neišeina. Neišeina. Ką Joana, ką Joana dabar mato, jie, ne? Juokis. Čia juokinga jie dabar. Kontraktėlis yra su šito jaunikiu? Sako, paieškosiu, taip sako, yra. Nu, mano, tai. Tai kiek jau čia svatbos metų? Kiek reinkarnacijos? Keturios reinkarnacijos. Čia irgi trukdys yra dėl vyrų juo, ne? Jos. Kažkoks tai. Nu, tam tikras, taip, trukdys. Meina mm-hmm. per pilvą, ne? Per pilvą tą čakrą, visą solę. Mhm. Bet tai čia jisai sukelia panikos priepolis, ar dar yra kažkas ir mentalinis? Yra ir kiti, tenai dar darbuojasi. Čia ta prasme, va, ta visą tokį virimą pilvę, kur gaunasi, ne, kaip pavyzdžiui, panika, kai tai atrodo, kad tau pilvo, tai praižo, pučia, atrodo, kad tau pilvė, gyvatės kokias dega, šoka. Tai jisai, va, užkurio va šitą žydinį, tada eina tiesiai į širdį, į mentalą, intuityvinį kūną emocinį, ir davai, pasideda priepolį, tada trūkumas oros su tuo plaučiuose, kur ta įdėta toksai maišelis, ne, nu, tai nebegauna oro, tai smegenis neplaučiai, dar labiau panikas. Hiperventiliacija, išsigandai, kad mirsi. Kada širdis klapatuojasi, mm-hmm. nu ir... Nu va, matot sistemą, kokią hebrą, kaip jie čia gudriai veikia? Vieningai tiesiog, kai viskas pasibaigė, ploja rankom, žinai, visi. Visi pasimaitino. Nu, mėloji, visas kanopinis į priekį. Ir iš ašies, ir iš mentalinio, iš intuinio, ir iš emocinio, ir iš pilvo, ir iš visų, iš širdies, iš visų čakrų, dabar visus kanopinius į priekį. 3, 2, 1, hebra. Ir gleivėti, ir pukuoti, ir plikė. Oho, kiek čia hebras buvo? 7. Ką gal grožį, kuris gražiausias? O, ne vienas. O, jeigu kerą ateitų, kerą iškart būtų visi gražus. Oi, negaliu. Na, va, sakyt, Jana, tai ką dabar su šitą pokštę darom? Oi, tikrai nereikia. Nu, va.
Bet dabar gerai, pamatė, ne? Tai dabar supratai, kad šitie ir yra panikos priepuolių keliai. Taip. Šitie kalba, šitie šneka, šitie prie savižudybių bando vesti, šitie grasina, šitie bando tave išvesti iš emocinio stabilumo. O čia jų yra, nu, čia jų yra menas, metodas. Mhm. O mes naudojam kitą metodą. Tai va dabar mes atidarom juodą skylę, tu padarai įsakymą duodį ir su visais kontraktais jie nežinosi pagal eilę į juodą skylę. Sako, užtenka va matyti vieną kartą ir viskas, daugiau ne. Nu va, liuks, labai gerai, šaunuolis. Daugiau darbas su savim. Tu esi kūrėjo, ką sukursi, tą turėsi, mėlauji. Esi ypatinga siela, supranti, vat ir pradėk kurti tik geras mintis, geras emocijas, gerus darbus. Dabar žiūrėk, Alina, kodėl jis negali jokių darbų daryti, kodėl tokia tingi, kodėl tokia nėra kūrybos. Čia va tėva irgi palaukia, suvalgo. Taip, bet ir uždėti limitai, va tokie kaip iš vyrų pusės, iš vyrų, ne? Taip, kas vaidė, kur tokius kaip skraidančias, tokia, žinai, ta lėkštė, ne? Kur mėtais skrenda, ne? Taip. Frisbis, ne? Taip, frisbis, taip, bet tokiu frisbį primėti, tai va tai visur, ne? Nu, tai kūryboje, projektas. Aha. Bet tiesiog, va tai, va tiesiog už... Nu, tai mergaitė dabar... Užspaudžia, šluoji, mindo tiesiog po žemę. Prisbis visu šluoji metį. Atgal sumetė tiem vyram į žiaunas. Dabar blogą darys kaip mes. Reikėjo su meilė palidėti. Oi, negaliu šiandien ant juoko. Sako, ne iš vieno meilės negavau, taip kad tegu pasiema savo šiukšlis. Va, matai, įsivaizduoji. Va. Tai vat, mėlėjai, koks mūsų yra gyvenimėlis. Mes esam kondicionuoti, iš viso mes esam tokie įsprausti į 360 laipsnių aplink mus, vat šitų, vat tokių dalykėlių. Matot, kas dedas? Tai va. Dabar, mėlojai, reikės pastovėti už save. Išsakyti savo norą, valią, atsispirti ir mokėti pasakyti ne. Čia yra labai svarbu, čia man va, ta magijos mokytoja mokė. Mėlėjai sako, reikia išmokti pasakyti ne. Jeigu jūs neišmoksit pasakyti stipriai ne, tai vadinasi, jūs neturit nei valios, nei disciplinos. Suprantat? O čia va, šitam plane mums reikia išmokti pasakyti ir ne. Ypatingai dar, jeigu kažką nors bando paspausti, šydina, kas tu toks, tu nieko nemoki, tau čia nepavyks, čia tas nužemina jūs visus. Ne, jūs. Jūs tik spaudžia prie žemės, o jūs kaip duodat bombą aplinkui ir išsitėsit, kaip siela, kurėjas jūs esat. Ir pasakot, užtenka, aš nevergas, visio, aš laisvas. Tai va. Išmokti pasakyti, ne, gerai, tuos atsikratėm, aha, tuos visus limitus išsimėtė, nusikerta visus. Iš pilvo, jeigu šlangos pajungtas, va. Visus tos santukus, va, ta, kontraktas yra. Šlangos, kontraktai, bažnytiniai kontraktai, viską jinai nusikerta. Švari turi būti. Jokių čia nusirbimų, manipulacijų, jokių nesąmonių, kad nebūtumėm. Visi. O Inga, jeigu juokės, tai juokės vien dėl to, kad būtų aukštesnė energija, nes kitaip bus labai blogai. Aha. Ar karminis ryšys kažkoks yra tarp jos buvusio vyro ir vaiko tėvo? Nu, tas, kur buvo susituokęs bažnyčia. Pirmo, taip, kažkoks yra. Nukerta viską, nušėma. Aš matau, kaip kokį juodulį. Taip, žinai, labai juoda siela, ne kad juoda. Žinau, pati su savimi mane juoda. Aišku, kai juoda pati su savimi ir su kitais juodina. Mm-hmm. Tai va, jinai visą išsivalo dabar šitą visą energetinį, va šitą parišimą nuo šitos pirmos santokos, jinai viską į mergaitę išsivalo. Taip. Nukerta. Panaikina visas iniciacijas, visus tuos registracijas, bažnytinės, demoninis, visus tuos kontraktus. Mhm. Šaunuoli. Nu, kaip dabar Joana jaučia, Salina? Aš jau ją jaučiau, matau gražiai, žinau.
Sako, grandinės nukrito nuo rankų riešų. Va, kaip gerai, kaip gerai. Mhm. Sako, jaučiausi, kaip tampamas jautis. Na, matai, matai. Mhm. Labai gerai, labai gerai. Gerai, Elniukas, kur dar yra jos pasąmonė pakavota, kur dar jos kūnai skaidyti, ar koks nors vagis dar turi kažką pasiėmęs, kas jai priklauso, 3, 2, 1. Matau, tai tu kišenėliu, va, ten sukišta šiek tiek pasąmonė kūnai. Gerai, išsiema viską, tėrnis, pagrindinis, pagrindinis. Dublerius visus susirenkam dabar, visų tų subtilių ir kūnų dublerius susirenkam. Na, jau aš auks vyras to visielą, gal čia bus tėtis. Aha. Neišėjęs, Alina? Šiaip nėra pasia, taip, kaip pasakyti, prie jos ašies ar taip, ar ne. Bet nėra, kažkaip ne. Jos laukia randasi, taip, ar ne. Taip, ir bestas stovi. Tai tu paklausi, sakyk, mielasis, dabar tėvų klinsto veiką, dabar į aukšto portalą. Aukštos vibracijos portalą ir palisėti. Jums nereikia stovėti prie jūsų dukros. Jūs toks jau taip stebėtojus, ne? Aha. Dėl ko jūs neišėjote? Jūs pergyveno sako, dėl Janų? Aš nemačiau jos užaugantą, taip likau jos laukė, kad stebėčiau, ne, kaip jinai auga. Gražėja ir kaip... Mhm. Ir esi per gyvenimą. Gerai, dabar mes irgi ten pasiūlom aukšto dažnių mėsmalę, nes tenai buvo irgi, liūdni dalykai, traukinis nutrenkė, tai atsiprašau, žinai. Tai va, ta visas, taigi mirtis, tai visas tas ir taip toliau, tai va, pro mėsmalytę pravažiuoja, duodam daug hipnozės burbuliukų, daug meilės šitai sielai, ir pasiūlom jį dabar palydim į gražų aukštą portalą, aukštų dažnių. Taip. 3, 2, 1. Puikiai. Gerai, Joana, viskas ok, ne, jinai, jokio ryšio ten nebėra, nesu mirsit. Ne. Nėra to, labai gerai, puiku. Nu ką, dar kur jos yra, visas dublerius susigražina, amnezės lantas išsitrina, pasinaikina. Pažiūrim, ar kokiam šaldytuvė, angarė, podė, kokiam nesėdė, ar dar kažkur tai pakavota, kažkur nusirbinėjama, 3, 2, 1. Nematau dabar. Liuks, puiku, puiku. Nu, mergaitė, apsisukinėk aplinkų kaip save, kaip jauties, apsisčiupinėk, einam pas standžią drakų dabar. Iš drakų atsiemam, iš standžią atsiemam savo pasąmonę, 3, 2, 1, iš lūpų išeinam. Nu, ir kviečiam mūsų profesorą. Atė, atlingavo. Atskrydau kaip draugelis. Pamaivo. Gaiva. Jungis prie draugelio. 3, 2, 1. Džanru. Nepatenka mano išvaizda. Man patinka, ką čia jau man patinka, man čia. Nebemano čia jau tas, žinai, pasisakymas patinka, nepatinka. Žinai, nepasislėpsi. Drakonai jau dubėlis. Tai va, tai Joana draugelis, ne? Koks draugelis, Zonariuk? Neplazminis. Gerai, gerai, viskas atsakė jau mano klausimą. Nebūk toks jau naglas, kai mano mintis dar čia susigalvusi. Aha. Gerai, kiek atliko, ką jinai veikė savo planetą, kai buvo draugelis, kuo minu užsiminė? Nu, leidžia tokias kaip ir vibracijas iš širdies. Ok. Ką tos vibracijos daro eteriniam kūnam kitiem? Eteriniam kūnam čia toksai kaip ir, galima sakyti, tokia kaip transformacija gaunasi, kaip pereina iš vieno lygio į kitą lygį sielos tas visas augimas. A, į evoliuciją, ar ne? Taip. O čia žemė, kiek jinai atliko reinkarnaciją? 1348. O dabar žiūrėk, vat labai įdomi, labai, vat jinai labai fainiai parašė.
Man ta patiko ir aš žinau, apie ką jinai paminėjo. Jinai paminėjo, kad per skaičius yra tokia knyga apie tokią Anastasiją. Jinai tenai Sibirė kažkur gyvena, telepatija užsiminėjo. Jinai sako, reikia kiekvienam žmogui įsigyti tam tiek, ten tiek žemės, auginti savo maistą, maitintis. O taip tada lengviau galėsim išeiti iš matricos Taip. ir pakelti savo pasąmonę. Šita idėja labai graži, man irgi jinai labai patinka. Taip gerai vibruoja. Jinai nusipirko žemę, jinai nori daryti tą planą. Ką tu galvoji? Ar jai pavyks? Planas pavyks. Labai gerai, fainai. Man idėjų turi nemažai, bet tik nenusprendė kokį. Dėl ko jinai negali priimti sprendimą, dėl ko ta kūryba buvo tokia užgesinta? Uždaryta, nuslupinta. Nu, kas nuslupino? Pasitikėjimą savęs partnerį. Matys, Zaniu, kai mes Saulę gelbėjom. Mačiau. Dabar tau bus šilčiau irgi. Na, sušalsiu. Nagli kaip triušiai čia, žinok, šitie. Visokiais būdais nori mus numarinti, ne? Bet mes irgi nemiegam, ne? Svarbu laiko atsibusti. Nu va. Na, tai taip smarkiai buvom suluošinti. Tai vienu žodžiu, drugelis gali daryti šitą savo gražų planą. Taip. Ir čia, žinok, reikės turbūt ateityje pagalvoti apie šitą planą. Grinai, aš pats sakau, patiem pradėti augintis, paskui keistis, vienas taugina, kitas taugina, vat susiburti, šviesesni žmonės atsibūdė, vat kažkaip tai kelti energiją, su meilė, su gerom, va, tokiom intencijom. Tas visas pavydas ir ego turi iš viso išnykti, nepavydėti, kad ten kažką, kas kažką daro. Nu tai, mėlėjai, jeigu mes įdedam daug energijos į savo darbą, tai mūsų darbas klesti. Čia yra visatos dėsniai. Jeigu jums nesiseka jūsų profesijoje, ką daro, matot, kad kitas kažkas daro tą pačią profesiją ir jam sekas, tai jūs tik tai žiūrėkit į save, ką jūs darot blogai. Ane? Čia taip yra, ne? Lengviau primesti su pūsio būliu į kitą daržą. Tu čia tu kaip profesoriauji, su saboliai su pūsis, visokiais. Aš tai tiesiai, vat, kalbu, kad žmonės suprastų. Jeigu matot, kad jūsų darbas neklesti, vadinas, neįdedat užtektinai energijos į jį. Neužtektinai jį mylit, neužtektinai dirbat iš širdies. Viskas. Trumpas raktas, ane, Zanriuk? O nereikia kaltinti kitą. Aš čia tiesiai šviesi. Auksiniai žodžiai. O, gausi kokių monetų? Iš tavęs? Oi, nekaliu. Man šiandien juoka dozė. Gerai. Liuk, Zanriuk, nu tai fani, tada man tas planas irgi labai patinka. Žemės klypas auginti, daryti, vat, ir kažkokias tai bendruo. Nu, kažką reikia čia, biškai sistemiškai pagalvo, kaip čia padaryti. Atsitraukti nuo tos matricos. O kas yra su dukryte? Kodėl dukryte ruošiasi žudytis tas anas tokias problemas? Demonai. Demonai, ne. Ir su tėvų santykiai. O kaip supras su tėvų santykiai? Pergyvena dėl tų santykiai? Taip. Ar jis manipuliuoja? Iš jo eina negatyvi energija. Ir jinai sugeria visą šitą. O kas jinai yra, kokia būtybė, mergaitė? Krištolinė. Oi, oi, oi. Krištolinė pastovi sunkiai. O Zanriuk, tu matai mūsų sielos, kaip mūsų sielos gyja? Matau. Vat kuriai, kurie pas mus kreipiasi žmonės ir jau. Nu, kas nori dirba su savim, tas gyja. Kas darbiškai pritingi, tam dar reikės paprakaituoti. Bet matai, ar ne, kaip sielos auga būtinosi. Didelis progresas. Va, aš kaip džiaugiuosi irgi. Labai faini, labai faini. Tai vienu žodžiu dabar užsisuks ir kūryba pas Joana, viskas, ar ne, daug idėjų turi, reikia žiūrėti, taip, eiti priekį. Puiku. Nes kai mes neturim daug energijos užtektinai, tai ir nėra upo ir kurti. O mum energija reikalinga būtent dėl kūrybos. Tai žiūrėk, Inga vis dėlto gerai paporina, ne, Zaniuk? Inga, vat, protinga, nu vis tiek. Turi gerą liežuvį.
Tik tai neprikaišė, kad čia tik liežuvis mala. Kažkur tai išėna, tas visas malimas iš kažkur tai išlenda, negi tik iš liežuvio, nu, tu visiškai jau koks naglas. Tu biškai jau. Iš gerklės? Nu, ne, dar irgi ne iš gerklės, iš kažkur dar giliau eina. Pasakok, tai įsidėjau apie mane. Neslėp. Iš širdelės? Iš širdelės, iš sielos gelmių išeina. Linkiu visiems labai tikrai gero, gero gyvenimo. Ir dabar žiūrėk, vat zanau tą ir sakau. Kodėl, kad žmonės suprastų, kodėl reikia susigražinti mums energiją. Nes kuo daugiau mums energijos atima pavogę, mums nebelieka energijos kūrybai. Realizacijai. Va, trumpai aiškiai. Visiu, o kas čia dar neaišku, nu? O tai ką dabar daryti su meilėgi, neišvisim tų drakošų visų. O, nu, atsiprašau, ta tau drako. Ne visi drakošai, žinai, tokie. Kai kada reikia parodyti dantis, ne visada šieptis. Nu, va, matai. Čia kaip mano bojas šuva. Rodo dantis, bet iš tikrųjų susileidžia, prisisioja ir pamato mane. Oi, negaliu. Jis laimės. Geras, geras, Zandžiuk, viskas, ačiū tau labai šiandien. Geros tau dienos. Linkiu, mėginkis, eik degintis ant saulytės dabar. Pats tas. Šumano dažniukai pajudėjo per mūsų šitą tą. Trigubai. Kaip faina. Ačiū. Bučkis. Gerai. Visos mergaitės tau irgi perduoda linkėjimus. Visą šiai labai moterim patinka. Nežinau, ko čia toks donžuanas esi. Oi, Alina, gerai. Kopidonas. Kopidonas koks, ne? Aha. Davai, važiuojam. Nu, kaip Jana, atsiemė savo pasamnį. Visus kontraktus panaikinam, globalinis kontraktus. Viską įsintegruoja į mergaitę. Nu, ir suprato drugelis. Suprado, sako, jeigu dzandrų būtų tikrai fiziniam plane kaip vyras, tai tikrai įsimylėčiau. Da vieną. Nu, dzandrų zaraza, ką jis tai leidžia, aš nežinau. Nu, nėra jie kažkokia, eina, gerai, kaip kopidono tokia. Nu, gerai, žinau. Toksai šarmas, ane. Nu, grinai, žinau, sakau, tai, oi, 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 oi. Nu, kietakės, kietakės, aha. Nu, gerai, liuks, faino, va, čia smagu, žinai, va. Gerai, dabar žiūrėjai, grįžtam prie Joanos, tada skleidžiam jos dimensionalinę harmoniką. Nu, mergaitė, dabar darbuokis pati. Skraidai ir davai. Konkurežinė liauka, trečią akį ir širdį. Išsitvarkai, išsivalai, išsivalai, išsimeti, kas ne tavo. Taip. Skiepus, metalus, viską. Bum. Išmeti. Krikštus, krikštynas, pririšimus kažkokis. Taip, labai svarbu išvalyti. Ekstrasensų, magų, kartošnikų visų, bioenergetikų, viskas, kas prilindo prie jos energetinės. Spiralės kažkokios, ane, trečių akį. Nu, kūno nuskaitimo, viską išsivalo išmeti. Taip. Taip. Mhm. Gerai, dabar sujungiam tą visą cirkuitą. Širdinai išsivalo, prisipildo meilės. Sujungiam. Tris raišius iš atsirišu. A, ne, ok, gerai, paleidžiu. Mhm. Sujungia taip. Dabar visą tą cirkuitą, konkurožinė liauka trečia iki širdies, integruojasi savo kosminį DNR drugelį. Išėmą visokius genomus, RNR, visokius tuos, ką jie ten primontavo šitie visi mūsų gudruolinai, viską išmeta, iš šiukšlyno, susigražina visus dublerius, visas fiziologinės sistemas susijungia į sistemą, veikimo sistemą, užkuria savo sąmonę su pasąmonė, sinchronizuoja visą šakrą, sinchronizuoja visus kūnus, išmeta visus filtrus, nu darbuojasi, darbuojasi, tiesiog šluojam, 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 Alina. Taip. Perpilam kraują limfą, viskas. Atsistato nervų sistema. Integruojam dr. Robert Mosley stažarą. Bum. Galvansi, aš integruok visą šitą geometrinę, žinai, tą vadiną sakral geometrinės formulės dr. Robert Mosley. Integruojam ją šį. Kas ten datas dabar pasie? Sproginė. Nu, va, kaip gerai. Nu, kaip jaučias dabar, mergaitė? Užkaito. Nu, tai aš irgi užkaitau, sakau, užvengiu visą dieną. Nu, gerai. Dabar žiūrėk, Alina, prie to pačio, kol dar nebaigėm su Joana. Dukra palydim per
mėsmalė ir gėma. Mamytė, dar kartą pakartojam. Mūsų mėsmalytės. Taip, ir gėma irgi įdedam dr. Mosų į ašį. Va. Atskleidžiam ašį, įdedam. Irgi davas sproginėta. Visas. Ir mergaitė. Taip. O mergaitė labai daug meilės duoda, Malina. Jei parodom daug hipnozės burbuliukų, jei paaiškinam, ką reikia daryti, išmetam visus tos demonus kanopinius, kurį vaiką grasina. Nukertam visas šlangas manipulacinės, kurios eina iš tėčių. Taip, jei bus irgi hipnozė. Ai, ne, aš nieko nežinau. Ai, nieko nežinau. Ai, nu tai gerai, dabar iki tos, kad jos ten atėjo, žinai, demonioškos. Taip, taip, pagrindinis ja. Iš miesto. Mhm. Pagrindinis tos sutraukėlą, sutraukinti į juodą skilutę. Oi, ne kažkokia biuri. Šiandien. Oi. Daug atsikvėp. Gerai, grįžtam prie Joanos. Metam visus limitus. 3, 2, 1. Taip. Išmetam visus limitus. Realizacija, Lina. Dabar išsukam tokį uraganą, kad pasinaikintų bet kokios kliūtis matricinės, kurios trūkdo jai realizuotis. 3, 2, 1. Taip. Byra ten viskas. Va tą gausos ragą ją įjungiam ir finansinės problemas visas irgi išmetam limitus. Užsukam tą auksinį, žinai, tą kaip jis vadinasi, tu žinai, nu tą. Kumštį. Aha, kumštį tą įdedam ir auksinį tą uraganiuką virš tos mūsų kanalo. To, žinai. Mm-hmm. Nu, tu žinai, apie kurį aš kalbu. Gerai dabar, Aliniukas, susijungiamai su savo planeta, su savo. Draugeliais. Nu va, kaip jie dabar patenka? Skraidainai? Taip. Juoka, visą hormonai, juokas visi jungia pas ją, hormonai sukyla. Skydliukė visus tos burbuliukus susigražina, endokrin liaukos tas visas šviesos saulės įsideda. Nu tiesiog jinai dabar pildosi save visko. Ir nelaimingi atsitikimai net mažai mergaitė kaip buvo. Galvytė praskelta, kas ten buvo? Alina. Labai puliavo ir darė. Ar čia kesinasi, ne? Kesinasi, va taip į jos tą trečią akį. Čia tai kaktą, ne? Na, kaktą akis. Dabar kur užprogramuoti šitie nelaimingi atsitikimai, Alina, pasižiūrim? Dabalinį. Davai, išmetam 3, 2, 1. Ir pažiūrim, ar nėra į burtų padaryti, Alina. Nu, bet ne kiek padaryti būrtai, ne, bet tokios liekanos, o tų iš kitų gyvenimo, ne, būrtai. Gerai, išmetam viską atlikas. Kortus, ekstrasensai. Išmetam viskas, paleidžiam, išmetam visas tas. Tada, dabar visos mergaitės, Gena, Joana ir Tukrytė eina į mūsų VIP jacuzzi. Prisikrauna daug energijos dabar mergaitė. Meilės ir saulės. Saulės gydomosios. Nu, aukštas energijos tiesiog per ausis trykšta. Kaip dabar jaučiasi Joana, Lina? Sako, pagaliau nebereikia pūsti. Sako, jau tikrai užknis, o tau tikrai tą žodžią prasme. Čia irgi prie Bairinai, ne? Nu va, nu va. O žiūrėk, kai neužbėga ir krūkčioja, kas ten deda Salina? Trūkčioja kartais taip smarkiai, kad atsibunda. Kas ten veikia irgi? Demonai ar kažkai? Namasai gal koksai bildukas tenai būtų, ne? Kas toksai? Bildukas. Aha. Gerasis ar blogasis? Tai, nu, matau ant lovos užlypęs taip, kaip kad nu, norėtų taip apkūšyti kaldrą, ne? Taip, nu, kažkausiai saugotis, kažkausiai, ne? Ei, bildukiuks, nu. Kažkausiai pagranduks toksai, storuliuks. Kaip kiaušinis toksai, pagrandukas toksai. Myli jas, Markiai? Kas čia dabar yra? Nu, kažkausiai saugo, ne? Saugo. Aš kur sakyk, kad jai, gerbiamasis? Kodėl saugai šitą darbę? Name, tam bote, name gyvenu. O tai sakyk, dėl ko saugai? Sako, jinai yra gera. Ai, jinai gera. O kurie yra blogi, kurie ateina? Kokie blogi, kai ateina, parodyk. Nes jau tos. Rodo tokie kaip demonai ir pilki. Portalai. Davai tas portalus uždarom.
šaškai primėtam aukšto dažnio, kad dabar tuos namus dabar kaip atrodo, kaip pat ją permiega, negu nusirbinėja, ne, kai jie dingsta, jis va taip ateina ją, kaip kad, žinai, vėl kaip pat bus nesulibdyti vieną, ne, va taip apklotas. Nu, va, koks geruolis. Nu, tai gerai, tai dabar žiūrėk, Alina, jos tam mėgamai, visas portalus, betės ir mėgamų portalus išmedam iš visų namų, iškratom tą eterinį kūną, nu, atjungiam nuo matricos skanavimo to namo eterinio kūno ir kad jokių čia daugiau nebūtų portalų, jokių nesąmonių ir apsaugą užsideda jinai. Taip. Nu, va. Ką jinai, ką jos pasąmonė nori savo pasakyti? Ką palinkėti. Nu, sako, dabar tai skraidysiu kaip draugelis įdausas. Nu va, kaip faina. Nu va. Ir dabar mokėsi išreikšti savo valią? Man reikės ugdyti. Gerai, puiku. Nu, reikia dirbti su savimi, viskas labai gerai, bet svarbu pradžia. Ir pasakyti, ne, duok jai per kaklą dar parodi, kad varlės iššoktų visos. Taip. Nu va, ir puikiai, Joana, tau linkim geros, gražios kloties, puikios experience vienu žodžiu ir tikrai gero plano, kad būtų tas tavo planas pilnas meilės, va tą, kurį norėsi pastatyti, sukurti savo realybę, tu esi kūrėja ir tu sukursi gražų gyvenimą. Ar sodybą, ar va su ta žemė ten kažką auginsi. Vienu žodžiu, tau linkim daug, daug sėkmės. Gerai? Nu va. Gerai, Elniukas, ačiū už labai fainą hipnozę. Nu, kad, nu, labai pasikrovau vėl energijos daug, vėl skrendam. Uždarom.